Sveiki, esu Rolandas Dabrukas. Aš Edita Kličinskaitė. Ir aš Kęstutis Daugirdas. Kartu esame kūrėjai naujo miuziklo vaikams pavadinimu Aš kitoks. Tai yra unikalus šou su dainomis, choreografija ir spalvingais charakteriais. Jau daug metų kūrėme ir dirbome prie šio projekto, surinkome nuostabią kūrybinę komandą. Ir jau esame pasiruošę parodyti jį jums scenoje. Tai pasižiūrėkite, paklausykite ir jeigu ir jums būtų įdomu pamatyti šį spektaklį scenoje, labai būtume dėkingi už jūsų aukas ir jūsų paramą. 2016 metais išleidau iliustruotą knygą vaikams Aš kitoks. Pasakos herojus tai nuostabus varliukas vardu Tutis. Kaip matote, oranžinis. Toks unikalus. O iš jo vargšiuko visos varlės juokiasi, tyčiuosi. Neįsileidžia į savo ratą. Oranžinė varlė, oranžinė, oranžinė, oranžinė varlė. Tuo tarpu medžio viršūnėje auga gandriukų šeima. Broliukai Matas, Titas, Vitas ir sesutė Ora. Broliukai išdykę, o Ora visais rūpinasi, visus myli. Na, ateina laikas gandriukams išmokti, kaip skraidyti, kaip maistelio susirasti. O kas gandrams skaniausia? Tai varlės. Visko jums šiandieną neatskleisiu, bet iš gandrų ir varlių kovos netikėtai gimsta unikali draugystė tarp varliuko ir gandrytės. Tau tikras draugas, sako labas visada ir jam nerūpi, kokia tavo išvaizda. Scenarijus jau baigtas rašyti. Tai bus valandos 15 minučių spektaklis. Jį dedikavome vaikams, bet įdomu jį bus žiūrėti tiek tėveliams, tiek ir seneliams. Mus labiausiai įkvėpia Disney ir Pixar kūriniai, kuriuose kiekvienas suranda, kas jam įdomu. Pastatyti miuziklą scenoje yra didelis, didelis darbas, tad mes surinkom pačius talentingiausius žmonės. Sveiki, esu Rūta Bunikytė, spektaklio režisierė. Šiuo metu dirbu Klaipėdos valstybinėme muzikinėme teatre Lietuvoje ir esu labai laiminga būsimų tarptautinių bendradarbiavimų. Sveiki, mano vardas Žygis, esu prodiuseris. Kartu su JAV Lietuvių bendruomenės kultūros taryba padėsime įgyvendinti talentingų menininkų idėją. Prasmingas scenarijus, graži muzika, nuostabūs atlikėjai, spalvingi rūbai, ir tai viskas gyvai. Labas, esu Sandra, Dance Go šokio studijos įkūrėja ir šio kūrybinio projekto choreografė. Be galo sujaudinta. Mano vardas Dovilė, esu garso režisierė. Man labai artima viena iš miuziklo temų yra apie draugus ir kaip jie tampa didžiulė gyvenimo dalimi, tačiau kartais tenka išsiskirti, pavyzdžiui, persikeliant gyventi iš vienos šalies į kitą. O kas vaidins? Dar ne visas rolės esame paskyrę, bet pagrindinę gandrytės Oros rolę atliks talentingoji, nuostabioji dainininkė Agnė Giedraitytė. Labas, mano vardas Agnė ir aš labai džiaugiuosi, kad esu pakviesta vaidinti gandrytę Orą. Mama Gandrė vaidins Čikagos aktorė Aušra Jasaitytė Paulauskinė, o juokdarį kurmį vaidins aktorius Ramūnas Paulauskas. Šiame miuzikle patirsime džiaugsmą ir liūdesį, žavesį ir juoką. Per tai mes paliesime temas, kurios yra tokios aktualios mūsų gyvenime. Kaip yra skaudu, kai tavęs nepriima, nes tu esi kitoks. Ką reiškia tikra draugystė? Ir kaip nešioti draugystę širdyje, kai tau reikia atsisveikinti su pačiu geriausiu draugu? Tai toks mūsų projektas. Dėkojame jums už susidomėjimą ir jūsų dosnumą. Ir atsidėkoti jums už jūsų aukas, esame paruošę puikų sąrašą prizų, tai prašau nukeliaukite į mūsų Indiegogo puslapį ir tenais rasite visą informaciją apie juos. Dar kartą ačiū jums už jūsų paramą. Pasimatysime premjeroje!